Mielas dienoraštį. Pirmą kartą tai darau, niekada nerašiau dienoraščio vaikystėje, bet pradėjau. Tai dabar mes darom tokį didelį procesą. Ir iš absoliučiai mažos akcijos, kurią sugalvojau iniciatyvą padėti medikam ir įstaigoms, pavirto į bene didžiausią mažąją manufaktūrą Lietuvos istorijoje. Tai šiam momentui mes artėjam link pusės milijono daiktų, kurias žadame pagaminti ir išdalinti. Tai nebūkit suklaidinti, mes vis dar esame procese jų gamybos. Dar gali būti daug sunkumų, bet vakar buvome susitikę ne su viena įstaiga, kurie prisirida prie mūsų, su dideliam gamyklom, dideliais partneriais. Aš apie tai rašau kiekvieną dieną savo Facebook paskyroje ir Instagrame, kad jūs būtumėt up to date, nes mes, ne taip kaip kiti valdžios organai, informacijos neslepiam ir jos nepudruojam. Jeigu mums nepasiseks, jūs apie tai sužinosit pirmi. Jeigu mums pasiseks, jūs apie tai sužinosit pirmi. Jeigu mes susidursim su sunkumais, tikėtina, kad jūs apie tai sužinosit pirmi, kai tik bus proga. Ir tai yra tam, kad jūs visi jaustumėtės prisidėję prie šio projekto, nes šiam momentui žmonių gausa ir kiekis prisidėjusių yra tokia didelė, kad panašu, kad visa Lietuva bus vienaip ar kitaip susijusi su tom vargšėm vienkartiniam kaukiam, kurių taip reikia mūsų medikam. Vakar naktį aš gavau žinutę iš artimo bičiulio apie tai, kaip jo mama, būdama ligoniniai su sunkia trauma, su žalojimu, gavo vienkartinio tualetinio rankšluosčio kaukę su dviem kanceliarinėm gumytėm. Tai skamba taip absurdiškai, aš beveik to pats netikiu, žinokit, aš žiūrėjau video ir aš šipsojausi, nes aš negaliu patikėti situacijos absurdiškumu. Tais atvejais aš pradedu galvoti apie žmonės, kurie man rašo milijonus palaikančių žinučių. Tikrai, tarsi jeigu reikės ataskaitos, jūs pamatysite tūkstančius palaikančių žinučių. Ir apie tas pavienės žinutės, kurios smerkia ir sako, kad mes geriau būtume likę namie ir nieko neveikia. Aš suprantu, kad karantinuotis yra labai svarbu, bet taip pat manau, kad tam tikri žmonės, kurie gali turėti įtakos ir keisti, netgi sukeliant riziką sau, nu ir dėja taip aplinkiniams, mes tengiamės saugotis ir save ir kitus, vis tik gali ir turi keisti ir bandyti padėti apversti aukštyn galvą. Tai šiuo metu mes sukratėm visą mūsų, nežinau, kaip čia pasakyti, apsaugos priemonių tiekimo grandinę valstybinių lygių. Aš to didžiuojuosi, aš didžiuojuosi mūsų komanda, nes patikėkit manim, kai aš tai pradėjau, aš nemaniau, kad to reikės. Aš maniau, kad mes pagaminsime 10 tūkstančių daiktų, išdalinsim Lietuvai ir tai bus puiku ir tai bus labai didelė parama. Ir tą dieną, kai aš atvažiavau į vienas klinikas, vienas didžiausių klinikų Lietuvoj, paklausiau jų, koks yra jų poreikis vienkartiniai apsaugai arba daugkartinio naudojimo gaminiam. Ir jie sako, nu nežinom, kiek jūs galite skirti daug. Sakau, daug nėra skaičius, pasakykit man konkretų skaičių, kiek jums reikia. Ir jie sako, nu, mes nežinom, kiek jūs galit padaryti. Sakau, gerai, guys, nežinom irgi nėra skaičius. Kiek jums reikia? Jie sako, 10 tūkstančių. Sakau, bendrai, ne, vieno artikulo. Ar jūs įsivaizduojat mastus daiktų ir poreikio visom klinikom? Tarsi tai buvo vienos klinikos komisijos susirinkusios su manim pasišnekėti ir aptarti mūsų siūlomų produktų. Poreikis realiai tikriausiai 2 savaitėm. Tų klinikų yra dešimtis ir su daugeliu vadovų mes jau pradedam komunikuoti dabar. Jeigu mes jum dar nepaskambinom, aš raginu jūs susiekti su manimi, jeigu jūs esate klinikos įstaigos vadovas arba atsakingas asmo, aš raginu jūs parašyti man asmeniškai arba į Laisvės TV, kreiptis su prašymu arba padėties išaiškinimu taip, kaip tai yra iš pirmųjų lūpų, o ne taip, kaip mes matome iš politikų arba, kaip čia sakant, valdžios atstovų. Nes aš matau, kad informacija yra labai skirtinga ir sakyti vien tai, kad jums nieko netrūksta, ar jūs visko esate aprūpinti, arba esate aprūpinti pagal galimybės skirtingose vietose, nebeužtenka. Nes kai kurių klinikų vadovai teigia, kad visko yra, tačiau jų darbuotojai sako, kad nieko nėra. Kai kurių klinikų vadovai sako, kad absoliučiai nieko nėra ir mums reikia, bet valdžia sako, kad jie viską gaus. Tai, kad jie gaus kažkurio metu, sveikintina, bet mums reikia visko dabar, šiandien ir čia. Ir dabar nėra laikas kalbėtis apie tai, kad daiktai gali būti ne visai tinkami. Bet kurio atveju jie yra pagaminti su nuovoka ir mes stengiamės aprūpinti jūs bent jau basic apsaugos lygio apsaugos priemonėm. Tai medvilninis daugkartinis tvarstis ant veido, kaukė taip vadinama, taip, tai nėra ko didžiuotis. Tai yra medvilnės gabalas, susiūtas, sterilizuotas ir atiduotas medikui. Ir aš manau, kad žmogus 5, 7 ar 9 metus prasimokęs turėtų jaustis mažų mažiausiai blogai, dėvėdamas 9 sluoksnių marlės sluoksnį, operuodamas žmogų ant operacinio stalo sterilioje aplinkoje. Tai tam mes stengiamės padėti ir padaryti jums kažką, kad jums būtų lengviau, aš kreipiuosi į medikus. Mes suprantam, kad tie gaminiai gali nebūti sertifikuoti ir aš netgi galiu garantuoti, jie nebus sertifikuoti. Tai yra fiziškai neįmanoma. Lietuvoje nėra įstaigų, kurios šiuo metu galėtų patikrinti visus respiratorius.
Lietuvoje gaunamos siuntos su vienkartiniam mėlynom arba žaliom kaukytėm apsaugos, kaip apsaugos priemonė atkeliauja nesterilios. Nereikia reikalauti to sterilumo iš mūsų. Iš mūsų reikia reikalauti atsakomybės neužkrėsti tų įstaigų ir pateikti žaliavas kuo saugesniu būdu, bei įpareigoti atsakingus departamentus tose įstaigose pasirūpinti tom žaliavom patiems. Tai reiškia, visos klinikos vienokį ar kitokį sterilizavimo būdą turi. Ne visi būdai yra tinkami, mes stengiamės apeiti sistemą ir padėti, kad tai būtų prieinama visiems. Jūs neįsivaizduojate, su kiek žmonių man, mano komandai, Julijai Žilieninei, Olgai Filatovai, kontriminiai, Viktorijai Čiaplikiai, kurie dirba su manimi prie šito projekto yra nuo pradžių, kiek mums tenka bendrauti su absoliučiai skirtingo tipo žmonėm ir su absoliučiai skirtingais verslais, kurie mums bando padėti, kuo aiškiau pateikti informaciją inspekcijoms ir valdžiai, kad mes būtume prileisti prie galimybės teikti tokią paramą. Per šitą savaitę aš esu šnekėjęs tiek daug kartų su žmonėmis, kurių aš net ne tai, kad nesu matęs niekada gyvenime, aš net nežinau tiksliai, ką jie daro, man reikėjo išsiaiškinti. Ir visi jie kalba tą patį. Ačiū Dievui, tai yra bent šiokia tokia apsauga ir jinai yra veiksminga. Jeigu vertinsit procentais, kai kurios mūsų siūlomos apsaugos yra veiksmingos virš 85%. Ir jeigu jūs manote, kad marlius arba tualetinis popierius šiuo atveju su dviem kanceliariniam gumytėm yra geriau, valio, aš taip nemanau. Ir aš manau, kad aš surinksiu didelę dalį ir didelį būrį bendraminčių, kurie lygiai taip pat taip nemanys. Ir tikėtina, kad po šito įrašo jau po vienos kitos dienos mes sulauksime įstaigų vadovų prašymų teikti tokią paramą su pilna atsakomybė pasirūpinti ir sterilizuoti ir paruošti tos gaminius naudojimui tam, kad visų pirma, kaip tai baisiai beskambėtų, būtų apsaugotas medikas, kurių procentaliai nėra tiek daug Lietuvoje, kurie galės teikti pagalbą tuo atveju, jeigu epidemija išplis dideliu mastu. Tai yra dabar svarbiausia. Atsiminkit, kaip apsisuko situacija. Anksčiau poreikis buvo apsaugoti klientą, tai yra žmogų atėjusi į įstaigą, kad jisai neapsikrėstų, negautų užkratos ar dar kažko. Šiuo metu mes apverčiam viską aukštyn galvą, mes stengiamės visų pirma apsaugoti žmogų, kuris čia turi žinių, kaip padėti tiem, kurie yra panikoj, tada apsaugoti tą žmogų, kuris ateina galimai užsikrėtęs arba yra viruso nešiotojas arba turi kitų problemų. Nepamirškit to, kad ne visi serga virusu. Yra žmonių, kurie atvažiuoja su laužytom kojom, nupjautais pirštais, išdurtom akim ir krūva kitų dalykų. Ir jie iš karto įėję pro vartus yra rizikos zonai prie viso to ir prie pusę litro netekus kraujo dar ir užsikrėsti virusu vien dėl to, kad žmogus dirbantis įstaigoje neturi elementarios saugos priemonės. Veido kaukės, veido respiratoriaus, vienkartinio halato, vienkartinio kombinezono, arba dar kokios kepuraitės ar antbačių galų gale, kuris ką tik galėjo būti skyriuje su dešimtimis infekuotų žmonių ir saugo save su marlinė arba medvilninė, daugkartinė ar vienkartinė kaukė, kurią jam išduoda po vieną kiekvienai dienai arba 4 valandom ir jisai su jie turi visą tai daryti. Tai mes laukiam tų siuntų, aš gaunu daug žinučių su pokalbiais apie tai, kad vis važiuoja, atvažiuos ir bus puiku. Aš tikrai skatinu, nesustokit pirkt, vežkit ir aprūpinkit. Tuo tarpu, kol jūs to nepadarėte laiku, you failed to do it, arba jūs negalėjote garantuoti, numatyti arba bet kaip kitai prisidengti šito aplaidumo, mes pasistengsime iniciatyvinę grupę parūpinti kuo daugiau ir kuo greičiau. Ir nereikia mūsų stabdyti, nereikia mūsų kritikuoti šitoj vietoj. Padėkit mums, jeigu jūs žinote, kaip padaryti tai geriau, ateikit pas mane ir paskambinkit ir pasakykit. Jeigu jūs žinote, ką mes darom blogai, parašykit man, ne Facebook'e ant mano sienos, parašykit mums pagalbamedikams.gmail.com, todėl kad man reikia tos informacijos. Aš esu open ją priimti, mūsų tikslas yra bendras, mes norim padėti žmonėm. Ok? Stay tuned.